Sveiki visi, šiandien gaminsim puikias salotas iš vištienos krūtinėlės. Tam reikės taip pat agurko, kiaušinių, majonezo. Aš naudosiu majonezo pakaltą, tai yra grietinė, garstyčias ir pipirų truputį. Taip pat reikės aliejaus ir druskos. Pirmiausia, supjaustom vištienos krūtinėlę. Tokiais makaronais. Nelabai ilgais, kad patogu būtų. Pageidautina, kad būtų ne kitokia vištiena, o būtinai krūtinėlė, nes visai kitas skonis gaunasi. Taip, supjaustom. Į įkaitintą keptuvę pilam lašelį aliejaus. Visai nedaug. Ir pakepam krūtinėlę. Receptas, kaip visada, bus po video. Aliejaus daug nepilkit, nes dabar išskirs kristi krūtinėlę. Pilam druskos. Pagal skonį. Pipirų. Uždengiam dangtį ir patroškinam, kol išgaruos vanduo skystis tas. Tuo tarpu susipjaustom agurką. Tokiom juostelėm. Pilam į indą, kuriame maišysit. Taip pat susipjaustam likusį. Dabar, kai skystis išgaravo, įpilu lašelį dar aliejo. Ir dar apkepsiu po aštrus vatvos. Vištieną apkepė, truputį apskrūdo.
pilam į podą. Tai yra indą prie agurkų. Dabar į indą mušam kiaušinius. Truputį druskos. Išplakam. Keptuvę vėl pilam lašelį aliejus. Ir dabar kepsim kiaušinių blynus. Dar porą minučių, ar tai yra minutė. Štai, kiaušinis iškeptas. Ir taip visus dabar. Koks gražumėlis blino. Dabar supjaustam tokiam juostelėm. Truputį karšta. Ir dabar tokiais nedideliais gabaliukais. Galim dėti čia prie vištienos ir agurkų. Truputį palaukim, kol atvės. Pravėsusius kiaušinius dedam į bendrą. Patimam grietinę. Aš dėsiu 3 didelius šaukštus su kaupu. Taip pat garstyčių šaukštelį.
Lausvos pipirų. Pagal skonį. Druskos. Gerai išmaišau. Arba gali dėti majonezą. Tai bus paprasčiau, bet nesveikiau. Dedam čia padažą. Gerai išmaišom. Paragaujam skonį. 100 kartų kaip visada. Šito užpilo galite dėti kiek norit pagal skonį. Štai paragaujama, ko netrūksta. Skanumėlis. Greitai, paprasta. Bet neįprasta. Įdomus skonis. Svarbu druska. Pas mane likti kaip tik. Labai skanu, žinokit. Dedam į gražią lėkštę. Ir galim patiekti, netgi šventėm. Tai tikrai labai puiku, labai skanu. Taip kad sėkmės. Gaminkit, ragaukit. Tai labai lengva, labai greitai. Ir tikrai labai skanu. Sėkmės ir skanaus.